Labą dieną, BetSafe Lietuvos krepšinio lyga dar kartą sveikinasi su jumis ir šį kartą sveikinamės iš Kėdainių arenos, kurią savo ekranuose dabar ir matote. Ir šiandien viena iš paskutinių transliacijų šiais metais Kėdainių Nevėžis savo aikštėje šiandien priima Utenos Juventus ekipą. Su dviguba motivacija, su dviguba energija. Galbūt ir šiandien tą pamatysime Juliaus Kazakausko žaidime Radzevičius. Polime atkovojo Kėdainių klubas, Julius Kazakauskas perima kamuolį ir Beliauskas dar vienas geras šansas jam, prieš tai visiškai laisvas nepataikė, tačiau Skotas iškrisdavo iš konteksto, o Beliauskas pataiko tolimą metimą, kamuolys pašokinėjęs ant lanko, kas surinkęs daugiau nei pusę visų Utenos ekipos taškų, o čia tolimą metimą pataiko Kazakauskas ir trečiasis į tritaškį. Dabar Utenos ekipos galimybė tą pranašumą sumažinti ir Vytautas Šulskis įverčia du taškus. Sumažėjęs skirtumas. Matas Jucikas iš trijų taškų zonos ir pataiko. Kėdainių Nevėžio ekipos aukšta ūkis. Metimai kol kas labiausiai padeda Nevėžio ekipai būti priekyje. Ir čia jau kosminė tritaškį pataiko Kevinas Žemas. Jau šeštasis Kėdainių ekipos tritaškis. Bryanto Crawfordo du taškai su pražanga. Ir kol kas kova dėl kamuolių laimė jo komanda 10-6, Panajotis Kalaizakis 2+1 tarp kelių varžovų. 22. 11 taškų skiria komandas, Panajotis Kalaizakis apkūkė savo varžovą. Taigi tolimą metimą, tai yra viskas, ką šiandien pelnė Radzevičius, o Crawfordas dar viena situacija, kada du taškus su komandinė pražanga savo komandai, taigi dabar kiekviena ir Utenos ekipos pražanga ir skaudų metimai. Pabaigoje Juventus jau buvo sumažinę savo atsilikimą ir iki 4. Šenonas Kotas, 3 taškai, Lapšulskis gavęs techninę pražangą atsisėdo ant suolo ir jo jau ilgą laiko nematome, o čia klaida ir dėjimus magina varžovus gynėjai, kurie kol kas diktuoja visas sąlygas trečiajame kilnėje. Dar viena klaida! Ir čia kaip kilo į viršų Bryantas Vedliai trečiajame kilnėje. Šulskis grįžęs į aikštę po ilgos pertraukos, pelno 2 taškus su pražanga ir Šulskis visiškai laisvas, iš toli pataiko Vytautas Šulskis ir čia Kevinas Šemas gauna bloką nuo Šenono Skoto. Galimybėmis pelnyti taškus, tokioje situacijoje jau reikėjo taškų ir dabar tuos taškus renka Marius Rukavičius prieš Lietkabelį ir Kauno Žalgirį. Beliauskas atidengia ir pataiko Beliauskas 3 taškai. Antros minutės ir Georgios Kalaizakis 2 taškai su pražanga. Kėdainių paskutinės 3 sekundės Šulskis ir Julius Jucikas pataiko su sirena. Ne, vis dar lieka pusę sekundės, tačiau ir Bryantas Crawfordas vagia kamuolį, uždaro šias rungtynes 80-78 neįtikėtinoje dramoje.